Prijunkite pakrovėją prie baterijos. Pilnai įkraukite akumuliatorių. Įsitikinkite, kad jūsų mobilus prietaisas yra prijungtas prie interneto. Prijunkite mobilų telefoną prie valdymo pulto. Įjunkite pultą ir droną. Atsidariusi DJI GO 4 programėlės lange paspauskite Next. Įrašykite savo drono pavadinimą ar vardą. Pasirinkite valdymo pulto režimą. Rekomenduojamas režimas yra Mode 2. Sukonfigūruokite savo valdymo pulto mygtukus patogiam valdymui. Čia pateikiamos skraidyklės valdymo pulto LCD ekrano pranešimo reikšmės. Pasirinkite metrinę mato sistemą. Naudojantis skraidykle pirmą kartą, rekomenduojama įjungti beginner režimą. Patvirtinimui nurodykite savo elektroninį paštą ir telefono numerį. Spauskite Activate. Dabar jūsų dronas yra pasiruošęs kilti. Saugių skrydžių jums linki GPS meistras, kokybę vertinantis meistras.